Šiuo metu vienas pirmų laukiamiausių interviu, koks tai gali būti tik tai. Karšta ant kėdžių, nėra čia velnių. Kam tu kvieti čia kažkius degradus, žiūrėkit, jeigu žmogus tai prašo, kažkam kitam tai pats yra degradas. Aš tik sik, aš esu protingas. Aš noriu parodyti, kad iš nieko galiu būti kažkas. Tu amerikietiškam futbole iš tikrųjų daug esi pasiekęs. Jiem nepatinka, kaip aš anaištės. Jiem nepatinka, aš žvėris esu. O tu Amerikoje esi sėdėjęs kalėjime? Taip. Aš buvau OG, Original Gangster. Tris sijonus valdžiau, aš kai atėjau, ten mane pasitiko kai žinybė. Tai buvai deportuotas? Jo. O už ką deportavo tave? Neslaižiau. Koks tavo santykis apskritai yra su alkoholiu, su narkotikais? Aš seniai išgyvenu gyvenimą. Sik. Aš po kiekvienai mergitai pasakau, neįsimylėk manęs prieš vakarą. Ir kiekvieną ryte atsikėlus įsimylėjus. Trys punktai, kaip priviliuoti merginas į lovą. Energy, smile. Ir laižyti. Laižyti. Bet Safe Casino. Lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Aš noriu tavęs. Sakai man, mažutė, palauk pakintę. Aš noriu tavęs. Pavargus nenoriu, mėgokim prašau. Aš noriu tavęs. Man laisvas sekmadienis, pabūsim tikrai. Aš noriu tavęs. Užkliso tą patį, kasdien atsakai. Nelauk sekmadienio, patirk žiūrėjimo malonumą, pirmiau už kitus. Nepatogius klausimus, žiūrėk 5 dienomis anksčiau. Prenumeruok Delfi Plus ir pamatyk pirmas. Pas mane svečiuose jau dažomas yra gražus Lietuvos Tarzanas. Palauk, laiksi bus draugyti, palaukus, sik. Pritariu. Ir jam turėsim dovanų, noriu labai parodyti, ką padovanosim. Sek. Pasiruošęs gauti sek dovanų? Ei, visada, bet aš gerietis, žinok, čaika, aš gerietis, aš tik žmonos ieškau. No, sik. Sek. Kramtoškė, tai gal tu išspjauk? Bazaras. Va čia, va šiušlidžiai. Aišku, kad mane maniro mokini. Tėvų niekada neturėjau. Nes bus labai nefainai, žinai. Ne, žinau, aš tą patį galvojau. Mhm. Aš tą patį galvojau. Nu, aš pakurkit man biškį nuotikos. Šiuo metu vienas pirmų laukiamiausių interviu, koks tai gali būti tik tai, pasikūrinėjamas po truputėlį. Kaip tu pats nusiteikęs viską? Gerai, Rolga, kaip tu, visada, good vibes only, ne? 100%. 100%. Pas mane kitaip nebūna. Pas mane ir. Bet sutikau daug neigimo šiaip komentaro, kai išėjo tavo video. Taip. Ir žinai, labai daug tokių buvo piktų žmonių kažkaip, tai aš labai pats nemėgstu piktų žmonių, nes daugybė kartų man gyvenime tiek yra išgyventi, kai manęs kažką pikto sako. Ir žinai, tokios žinutės, ką aš čia dabar, žinai, kam tu kvieti čia kažkius degradus, žiūrėkit, aš tai pasakysiu, kiekvieną anketą asmeniškai pasižiūrėjau, kas tai parašė. Noriu pasakyti, kad man atrodo, jeigu žmogus tai prašo, kažkam kitam tai pats yra degradas. Bazaras. Tiesiog norėčiau, kad atrastumėt šiek tiek savyje tolerancijos, supratimo, kantrybės ir... Ir hardworko programą, kad įsigytų turbūt. Tai va, Renaldai, labas. Dar kartą. Man keista tave vardu vadinti, kad šiaip Tarzanas tave kreipiasi visi. Ačiū, kad sutikai ateiti į laidą. Ačiū tau. Simt. Aš labai mėgstu išskirtinius žmonės. Aš kiek žinau, tavo pakankamai išskirtinė jaunystės istorija. Aš tikiuosi, mes per šiandien viską praeisim. Turi laiko. Yra laiko, laikrodis sako, o, laisvokas. Yra. A man nepatinka nešioti realiai kažką. Tai kuom tu užsiemęs šiuo metu gyvenime? Kas tavo yra pagrindinės veiklos? Iš ko tu gyveni, kuom gyveni? Dabar, realiai tai aš profesionalų amerikietišką fulę lošiu. Du sezonus daužau dažniausiai Europoje. Kūnas normalu, žinai, daug traumų būna pas mane, nes daug usportavęs, dėkingas kūnas, ačiū Dievui, žinai. Mhm. Ir, karočiai, lošiu du sezonus dažiausia per metus, du mėnesius pračilinu kažką tai. Tai dabar tau čilaras? Dabar ne, dabar aš turėjau varyti į Šveicariją, karočiai, po naujų metų, po švenčių, bet dabar per daug karšto Lietuvoje ir aš visada tą patį klaidą padarau, kad aš iš Lietuvos išvarau vis žaisti tipo tą žaidimą, ką myliu širdį. Bet aš jau realiai pasiklojau ten, žinai, ką aš noriu, jeigu trenio darbas tipo bus, po 5 metų ten varė, aš jau ten pasiklojau su statistika, ką turiu, žinai. Mhm. Ir sakiau, neišvarau, kencelinau kontraktą, dabar čia per karštą. Kiek pinigų tu čia kencelinai?
Tai čia ne pinigai, čia realiai nieko ten daug negauni, ten porą štukų gauni, maistas apmokėta, žinai, hatą apmokėta, bet dabar geriausiai gavau, žinai, nes mato, žinai, kad ir populiarumas kažkokis tai yra ir mato, kad baisiai gerai sužaidžiau anais metais Šveicarijoje, bet dabar šią vasarą ir man pasiūlė nuo dvigubai realiai pinigų savo private apartmentą, žinai, depo, nes reikia daugiausiai šerinti su amerikonais, su kažkuo tai, nes, pavyzdžiui, 40 žmonių yra ant komandos, kokie 3-4 profesionalai, Vokietijoje daugiau, bet Šveicarijoje dabar apie ką aš nekuo, tai bazo buvo. Ir, karoči, ne, sakau, nevarysiu, tai dabar reikia pagrindinti, dabar pagrindinu. Tai tu nori pasakyti, tau geriau čia apsimoka dabar likti, ne, ne, ko bazaro, konfer, bazaras, ne. Čia, tai iš ko tavo pinigai ateina? Viskom pinigai ateinu iš visko, dabar va, gimtadienių padarai, reklamų porą padarai, seniau reklamos atšauktos buvo, gimtadienius nemokamai darydavau, pavyzdžiui, nes yra karma law of attraction, atgal tau ateina, ką tu įdedi, ateina visada atgal, tai visada, nes sakau, ten už tai ant 20-30 eurų ten tas reklamos nedarysi, žinai, o pasakydavo, paprašydavo, gal gali kokį gimtadienį padaryti, okei, okay, nemokamai pasveikinu, ką, žinai. Tokios temos. Tavo video sulaukiu daugiausiai peržiūrų apskritai per pastarąjį pusmetį. Virš 600 tūkstančių buvo peržiūrų, daugybė komentarų. Iš jų buvo nemažai visokių skirtingų, tokių žiniai, kas jis toks ir panašiai. Bet jie žmonės kažkodėl trigerina. Kaip tu galvoji, kokia yra populiarumo tavo čia dabar esmė? Jie taip nematė. Ką aš dabar darau, jie taip nematė Lietuvą, nes Lietuvoje užaugęs, bet aš užaugęs ir Amerikoje, huduose užaugęs, ir taip buvo Amerikoje nematę dar, žinai, ką aš dariau. Ir tu mėsmė, tai ką čia man klausyti, ką čia jie sako, ar taip, jie nematė, suprantu visą sistemą, aš noriu, kaip visada sakau, 5 žingsniai prieki žmonių, kur draugai, taip toliau, ir aš suprantu, kas darosi, visą procesą suprantu, nes reikėjo labai sunkų procesą praeiti, žinai, ir aš suprantu, kas darosi, žmien, ir kas čia darosi, vyksta procesas, vyksta tas sužibimas, užvaigždėjimas, bet kitokiam lygiai. Nes aš tai, no limits, pas mane, ne aš neturėjęs limitų, aš mačiau visą šitą viziją nuo 4 ir visada grindinau, strugglinau, whatever, bet pozityviai atsikeli, kiekvienas minusas yra pliusas. Pas mane gyvenime, kai every minus is a plus. Ir, kokiu būdu, kaip tai manoma? Tai dėkui Dievu, kad aš taip tikiu, žinai, kažkaip tai tokis kaip antžmogis realiai, tiesiai šviesiai tokis. Tu super human esi, ne? Ne, aš esu human, aš gavęs ir ten, ir ten, ir ten, aš esu human, aš kraujuoju. Ką aš gavęs ir ten, ir ten? Nu, tai ir peilių gavęs, ir bandė pašauti, ir šo. Kur čia tau taip? Amerikoje. Kada tai, už ką tai apjovė? Jie pradėjo, nedabaigė, gavo į barzdą ir vėliau gauštyrį po to. Ir va, tai, patikai ligoninę? Patikau. Nuvežė dar firefighteriai, tipo šitie... Ugnigesiai. Jo, ugnigesiai. Nuvežė ir buvo arterijos labai arti pusė cemo, kur galėjo būti paralyžuotas. Dar aš pravaikščiau ten valandą laiko po to viso įvykio. Realiai, bet jo, reikėjo suktis realiai. Mano gyvenimas buvo kitokį, žinai, tipo, tai man... Koks? Nu, mažai šeimynos, mažai visko, žinai, tipo, reikėjo ant savęs pastovėti, nieko nėra paramos, nėra jokio suporto, nėra nieko ir reikėjo pačiam viską daryti, o tu matai viziją, supranti, kad tu negauni į ten, kažkur nieko ir laviruoji viską, laviruoji, kai viskas yra. Aš kitą, tipo, kitą stilių atvežiau, kitą svegerių, kitą mentalitetą atvežiau į Lietuvą. Pas mane yra tas uždarytas, aš daug mačiau savo gyvenime ir tam esmė, kad aš matau, kad visur nebuvo taip matę. Kur aš nuvažiuoju, realiai Amerikoje taip nebuvo matę, ką aš... Kaip, tavo elgesio tokio kažko kalbėjimo? Elgesys, kaip judėjau, ką dariau, aš su 5 metų vaikščiau, su 12 metų šečiava gatvėse vaikinukais. Tai jie mane 5 metų mušė, ane? O aš mušiau 3 klasės į priekį ir aš buvau vis lakietis, realiai, tiesiai šviesiai, bet aš gerėtis esu ant galo dienos, aš esu gerytis žmogus. Ir tuomės mes nusivežiau tą mentalitetą į Ameriką, ne? Ir karočia, tarp jų, aš vienintelis baltolis klasėje buvau, tarp juodžių, tarp portarikų, tarp meksikonų, dominikinių, aš vienintelis. Ir jie mane bandė, bet jie negalėjo nieko padaryti, nes aš pastovėjau ant savo 2 kojų. Buvo išsigrūdinęs jau, ne? Aš išsigrūdinęs, nes mane tie, sakau, 5 metų aš vaikštau, tie 12 metų mane, cik. O aš kitus 3 klasės į priekį, sik. Nauja mūsų laidos rubrika. Atspėk, kas rankose. Bandom. Ką? Labai neaišku. Labai neaišku. Aštru. Ką tu gal dedasi? Manau.
Čia yra burnos plėtiklis, pavadinimu išsižiok plačiau. Nurimt. Šitą ir daugiau rasite fantazijos.lt. Nenustok žaisti fantazijos LT. Tavo pravardė Tarzanas. Kodėl? Tarzanas jie, Tarzanas, blemba, pats nesupratau kodėl. Žinai, pirmo nepatiko, vėliau patiko, kurio čia pas galvoju, tipo, kaip čia su tų Tarzanų. Bet ne Jungle Kingas praminė. Aš buvau po įvykio gyvenime, mėnesį su pusę nuvariau prie ežero, pasiėmėjau namelį, žinai. Kokio įvykio? Įvykis buvo, kad įsiskyrų su savo, nu, kaip ir meilė, kaip ir mano šeima, žinai, po 7 metų ilgas laikas, žinai, buvo. Ir, karoči, nu, variau ten palsėti nuo visko, nuo žmonijos, nuo visko. Mano galva tai pozityviai veikia, viskas pozityviai, kad, nu, tipo, vien grind hustle visą gyvenimą, kur ne pozityviai veiks, nes darbą įdedi, varai. Ir, karoči, nu, variau prie ašo mėnesį su pusę, buvau. Nuo gamtos ten gyvenau, nu pasirinkau tokį natūro, pas kaimiečius farydžių būlių pasimtę, agurkų, pomidorų, žvejodavau, ką pasigaudau, medituodavau, kvėpavimai, šaltas vanduo buvo tuo laiku, į vandenį varau, kvėpuoju, su savim susibendravau, įėjau į tą savo tokią verziją. Ir ten mane, ten mano stovyklos būdavo, kaip aš mažas sportavau, dzido, kašis, viskas, ten mes varydavom, ten yra Daugų ežeras, gera vieta labai, žiauri Daugų sala. Ir, karoči, ten mane praminė Tarzaną, o vėliau atėjau į Jungle Kingą ir jie mane Tarzaną vėl pavadino, žinai, ir visi galvoja, kad nuo Jungle Kingo, bet tam esmė, kad aš ten buvau pavadintas Tarzanu. Ir ką... O tu kažkaip čia matau nuo to Jungle Kingo truputėlį dabar atsispirinti, taip čia nori atsitraukti, ne, ar kaip čia yra? Yra pasiūlymų kitur, kur varyti kovoti, ten pasidarė truputį... Ankštą pasidarė nepatogų. Aš ne žodžiais bendrauju, aš bendrauju energiją. Tame esmė, kad ten pasidarė, aš jaučiau, aš mačiau daug kas darosi ten. O kas ten darosi? Kas ten darosi? Nu ką, kaip sekasi kažkokriem žmonėm gerai, kitiems žmonėm nepatinka kartais. Bet tame esmė, kad man tai pokui, nes man visiems žmonėm patinka, ar tau sekasi, ar tau nesiseka. Aš savo žiūrau, tu žiūrėk savęs, jis išviesi. Bet kai kurie žmonės negali sukontroliuoti šito. Mhm. Negali jie sukontroliuoti, ar sekasi, ar nesisi. Tai jiem nepatinka, kad tau sekasi? Jiem patinka, kai sekasi jų naudai. Mhm. Kaip jų naudai sekasi, tada jiem gerai. O kaip mano naudai, tik tai sekasi, atvirkščiai čia viskas yra. O aš tik jis matau. Tai kas buvo? Jie įsivaizdavo, kad čia tave dabar iškėlė ir tavo vardą iš promo, ar ne? Ir tu, jeigu gavai asmeninių kažkokių tai užsakymų ir promo, dabar turi dalinti su jais? Ne tik, kad dalinti su jais. Aš I stay in my ground. Pas mane žemės kojos tvirtos 10 tų taus, kaip sakoma. Mhm. Bet tame esmė, jie ir sakė, čia mes tave iškelė, tai toliau čia tą padarėm. Baigit šaikas, kas iškelė mane, tai hard workas. Mano bet o ką iš to jie nori, taip, būt skoloidų vartų jiem turi? Nieko. Ar ačiū tiesiog? Nieko, jie nėra man. Tai koks skirtumas tau, kas sako? Tai ir čia žmonės, komentatoriai sako. Čia yra kitaip, čia yra mūsų biznis, ką aš padėjau su biznis, su biznis. Kur ranka, plauna ranka, ten tie žmonės, kur komentūra, aš jų nežinau, aš jų nepažįstu, aš neįsiu ten pliauskų dalinti, taip toliau, aš niekam, tipo, aš tokį posakį turiu. Jeigu visiems pliauskų duočiau, tai man rankas skaudėtų. Bet tame esmė, kad... Tu tavo posakis? Jo, aš visus posakius turiu. Laižė, gal prisilaižė, rolka. Mm-hmm. Yra, jei nėra, tai bus. Klausyk, pakalbėkime truputėlį apie tavo visą pradžią ir vaikystę, ar ne? Tu gyvenai, tu kilęs iš Alitaus esi. Taip, Vokija, baby. Ir gyvenai tenai iki pat 11 metų. Taip. Augai su močiute. Taip. O kur tavo tėveliai buvo? Iš kur tu žinai? Nu, pasiruošiau interviu. Ne, močiutė pati geriausia, dėdukas irgi. Jo, močiutė mane augino, dėdukas irgi paležuotas, buvo nuo 5. Aš mane labai išmokino būti vyru nuo mažens. Aš jam valgyti, masažavau, į lauką, prausiau, viską. Žinai, labai jaunai išmokino būti vyru. Močiutė irgi labai paprasta, gerietė, žinai. Jo, o mama išvarė anksčiau, 9 metų, kai buvau į Ameriką, vėliau tam pasiėmė, žinai, mama. Ten jau laižyklėlė dar pasidėjo, žiauri. Kas tai reiškia? Kas tai reiškia? Nu, karoči, kaip čia tau pasakyti. Ten reikėjo save atstovauti. Ten reikėjo save atstovauti. Kitas mentalitetas, kiti mąstymai, kitas viskas. Taip, palauk, tai iki 11, tu iki 9 metų gyvenai dar su mama, ar ne? O kur tavo tėtis yra? Ne, aš iki 9, kai buvau. Man ir dukai daugiau augino. Mhm. Tai tu tėčiai nepažįsti savo? Pažįstu.
Pažįstu tėtį. Yra jis dar kažkur? Ne po keliui. Nebendrauja, žodžiu. Ne. O mama, kai tau buvo 9, išvažiavo tenai laimės ieško, tai buvo populiarus dalykas. Ne, dirbti, ne tik laimė, buvo sunkaus mentaliteto žmogus, kaip ir čia va, sistema Lietuvoje yra, 9 iki 5 dirbite po sunkiai, taip toliau. Sistema nuvarė ten, sistema įsidėjo ir dirbo toliau, už geresnius pinigus. Taip, nu, čia, kaip... 11 metų tave atsivežė, ne? Taip. Ir tu ten ėjai į mokyklą? Ėjau į mokyklą. Sunkus laikai buvo? Nu, niekada nėra sunku laikų man. Aš, kad ir sunku, aš kiekvieną minusą matau pliusą. Okay. Aš visada. Šitą tai, jo. Ir ta mėsmė, kad aš ten variau, kad ir ten mane bandė tie juodžiai, meksikonai, portorikai, kur buvo. Aš vienintelis baltoris klasikai. Kariškai bandė tave palaužti, papadaryti? Jo, bandė. Bet tai sen, aš atvažiuoju iš tokio mentaliteto, kur Lietuvoje 5 metų su 12 metų, kurie užnai 12 metų Lietuvoje jau juda, o dar seniau 90 metų, whatever. Ir tipo, aš atvažiuoju tų mentalitetų, kurie ten tuos PlayStation'us žaidžia, tuos kartūnus žiūrė, tuos filmikus, žinai, seniai, ne ten pataikė, ir aš jiems, aš jiems parodžiau, kad ne ten pataikė, buvo por muštynių, buvo to, atsikiau už bazarą ir važiavau toliau, ir suprato, kad, nu, ne ten. Priėmė tave. Jo, ne tas, kur taikė. O sunku tau buvo pristaikyti iš Lietuvos Amerikoje? Tai buvo. Kurioje valstybėje buvo? New Jersey, bet žinai ką, aš kašoras buvau, žinai, tipo, aš nuo 4 metų už Alytų lošiau iki 11, aš kažkoras geras tikrai buvau, bet aš ūgio neturėjau. Tai tam esmė su tais juodžiais, aš išmokau angliškai šnekėti su juodžiais, tai aš nekėjau kaip juodis, realiai. Ir tam esmė buvo labai cool, bet jie patys tie juodžiai nesuprasdavo, iš kur jie į mane žiūro, sako, iš kur šitas žmogus baltas šneka kaip juodis. Jie nesuprasdavo, į New Yorką nuvažiuodavau kažkur, tai iš kur šitas žmogus, tipo, kodėl jis išneka kaip juodis, tipo, jis baltas, sako, klausia manęs, tu baltas ar tu ne baltas? Aš tokius, jo, aš baltas, nu, kai iš kur tu išmoka kaip juodis, ne, culture, whatever, you know, vapšyje. Tau patiko tenai? Man žiauriai patiko, bet dabar aš irgi, man ir Europo patinka, kultūros, viskas, biški po biški. Kas buvo sunkiausia per visą tą laikotarpį tau nuo 11, tenai nuvažiavus, kol pabaigė mokyklą? Visas kelias, kad nesusifėlinti, žinai, kad dabaigti mokyklą, nes realiai nieko neturėjau ten, kai nuvariau. Karočia, nesusifėlinti, sportas, kad dabaigti. Pirmas dalykas, kad mokyklą turi dabaigti. Čia yra tavo pirmas taskas, pirma misija, kai vaikas augi, užaugi, kad tu mokyklą dabaigsi. Čia yra disciplinos kursas. Taip, ten nesvarbu, ar ten jie piešia, ar nepiešia, ar tu matai, ar nematai, bet tam esmė, kad yra tas. Tai dabaigti mokyklą buvo. Aš ją dabaigiau vienas. Aš dabaigiau, čia long story, bet aš dabaigiau tą mokyklą. Norėjau tik dabaigti mokyklą. Diplomą tą įsteigti, kad aš praėjau tą pirmą laikotą. O kas tai spaudė tą padaryti? Mama? Oi, gyvenimo spaudė, seniukai. Mm-hmm. Bet nepaspaudė. Bandė. Laižė, bet neprilaižė. Mhm. O ko tavo mama dirba? Babysitterė. Klasikinis toks lietuviškas darbas, ne? Jo, babysitterė, ten kažką valytojo, kažką tai aš irgi padėdavau jai pavalyti, ten babysituoti. Kelių metų jau pradėjai dirbti? Visą gyvenimą. Anksti, ne? Jo, visą gyvenimą. Tai tu sunkaus darbo, kaip suprantu, nebijai? Oje, tu nuo 11 atvažiavau į Ameriką, sako, aš nežinau, kad mama turi kažkokį vahūrą, kažką, tai žinai, gerai, welcome, tipo, tikiuosi, kad gerai viskas. Ir tipo, atvažiuoju į Ameriką iš karto, į statybos nuo 11, važiuojam, senį, kad užgavoju biltus, breikus, tą košę pamaišyti, jum atvežti, statom, senį, dangoraižius statom. Vadinka man tavo požiūrės. O gerai, Tonis Antonis klausytas, kaip atradai amerikietišką futbolą? Geras klausimas. Buvo taip, ką aš įlošiau visą laiką, ne? Kaip ir sakiau, nuo 4 metų atvarau su tų mentalitetų į NBA, Dreams, į NBA eisi taip toliau. Žinai, kai vaikas galvoja, žinai, kad varysi, darysi, jeigu sportuojai. 16 metų pamatė treneris amerikitiško fulės mokykloje, kai žaidžiu kašį. Box-outai, reboundai, ten visus bum, alkūnės, kas yra, bing, žinai. Sako, tu ne tą sportą vaikutį žaidi, sako, atvaryk į futbolą aikštę. Kitą dieną po savaitės ten kažkur tai nuvariau, žinai, sako, nu, išėjau su tais pedais, su tais šalmais, išnešiau daugiau negu pusę komandos per pirmą kraptiką, supratau, kad aš namuose, supratau, kad čia namai yra. Kad tavo, čia tavo žaidimas. Kad čia jau mano žaidimas, kad aš radau žaidimą, kur man iš priklausau. Tau patinka kontaktinis sportas, kaip aš suprantu. Jiem nepatinka, kaip aš anaištės. A ne? Jiem nepatinka, žvėris esu.
Čia ne tas žvėrės. O turi video, kaip tu žaidi? Po azar konto. Atsiūsi man, gerai pasižiūrėt. Tai atsiūsi, seniu. Dabar žiūrėjai Super Bowl, ar ne? Žiūrėjau. Highlightus. Aš dabar buvau realiai baisiam hard work'e. Aš nieko... Ką tu čia tokia sunkiai dirbi? Nesakysiu vos. Nu. Žino, žino, draugė. Nesakysiu. Nu, įvardė? Laižau, bet... Ką čia reiškia? Viską dirbu, nu, aiki. Aš, kas tas viską? Pasakyk už man. Viską, nu, aiki, atstovau, aš viską sportuoju. Dainuoju, reklamuoju, atstovaunu, pozityvę energiją keliu. Aš už viską atstovauju, rolką šitam pasaulyje. Aš viską darau, dėl to ar sakau, to, kad ne, nu ką. Daugiau žimto nėra, kaip Lietuvoje daugiau kita kaip tu? Nemanau, bet aš nesilyginu, seniai, aš visiems gero, seniai. Aš tokis žmogus, kad tik visiems gero. Aš ne man po, ką tu darai, seniai. Man po, tu ką darai, man po, ką tu darai, aš tik teisę savo darau. Aš nežiūriu kitų žmonių veiksmus. Klausyk, tu amerikietiškam futbole iš tikrųjų daug esi pasiekęs, kaip perspektyvus futbolininkas, ne? Ir papasakok truputėlį, kokiuose klubuose esi žaidęs ir kokie tavo pasiekimai yra? Dabar geriausias pasiekimas 2014 atvažiavau į Europos profesionalų, kur kontraktas pasiūlintas, taip toliau, ten paėmiau 12 vietą pagrovimus, tipo teklaus vadinasi, ir 13 už linijos, kad pargrovęs. O 2016 antrą vietą palim, 12 buvau, bet 10 amerikonų buvo prieki, nes paima porą amerikonų visada. O 12 iš visos lygos aukščiausios Europoje buvau, tai antras realiai Europoje iš europiečių buvau, vienas iš Austrijos buvo žmogus. Ir jo, čia džiaurus pasitikimus, nei vienas lietuvis nebuvęs, nei 50 tūkstų. Už ką čia? Pargrivimai, bėga okay, su kamuliu, pagauno, jo, bėga su kamuliu, pagauno su kamuliu, bum. Tai tavo kokia pozicija yra? Aš per vidurį, aš kontroliuoju, aš mirlambę. Yra storuliai prieky, yra per vidurį čišonė, yra greitai gale, o aš per vidurį esu, kad aš, nes aš kašoras buvęs, matau viziją, viską matau nuo aikizę, ir karo čia aš tik tai sėdaužau. Bam, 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 bam. Žodžiu, bet tavo žaidimas nevyksta. Blet, ne. Ne, vyksta kažkur, bet ne taip vyksta. Vyksta, bet ne taip, Rolko, aš tau sakau. Aš noriu iš tavęs pasitikėjimo tavo gal. Aš pasitikėjau seniai. Hard workas, praktis. Gerai, o kai atvažiavai į Europą, kodėl iš tikrųjų ne Amerikoje tu likai žaisti? Nu, tai kaip tau pasakyti, tam esmė gyvenimas, žinai. Kontraktas taip nuvedė? Ne kontraktas, gyvenimas. Ten buvo varkių, reikėjo daryti visko, ko reikėjo daryti. Mes visi, kai jauni, klaidų pridaroma, ne? Amerikoje? Jo. Uh-huh. O ten labai nesismulkino, jeigu tu nesi pilietybės ar ten taip toliau, nesismulkino su tam, žinai. Padarei klaidą, bing, atsidūrei kažkur tai, bing, tu atgal važiuoji į savo country, žinai. Tai labai greitai. Buvo deportuotas? Jo. Tai, tipo, greitai labai... Už ką deportavo tave? Už... Neslaižiau. Dirbau. Dirbau, kai Čeri sako, dirbau. Ne ta, kaip čia, kažkur tu ne ten laižai, žinok. Ne, sukausi, belinkaip, sukausi, kaip hustle turėjau. Kažką? Jo, hustle. Kažką nelegalaus? Nelegalaus, kažką tai hustle, reikėjo daryti, reikėjo suktis, aš jų nupikau. Pinigų norėjai daug lengvuo, ne? Oi, daug jų buvo, bet mėsmė... O kur leisdavai pinigus? Su žmonėjams. Ar nesąmonėm? Jo, nesąmonės visą, bet yra taip, žinai. Tu gali turėti tą visą dalyką, bet aš tas žmogus buvau, kur discipliną palaikiau. Mm-hmm. Tu gali party, sik. Aš dariau taip, kai dar Amerika, tie filmai, kur mato žmonės, ten nevyksta. Bet aš padariau tą filmą ten Ameriko. Jie visi žino, kaip viskas buvo. Čia Lietuvoje darai amerikietiškų to Project X? Aš dariau, seniai niekas nerespektino. Ir Kaunui, ir Vilniui padariau. Kodėl nerespektino? Pavydas. Pavydas, seniai, pavydas, ateini visą dėmesį, paėmi, karočiai, draugai, nedraugai, karočiai, šūdą malą. Man tai nepatinka šitai varkės, aš matau viską. Kiek Europoje uždirbdavo iš savo sporto? Nu, tai sakiau, porą gabalų. Ar mėnesį plus jokį išlaidą? Viskas, ne, viskas apmokėta, hatą apmokėta, mašiną duoda, maistas apmokėtas, porą štukų gauni ir laižai, va tai, viskas. Mhm. Patogus gyvenimas?
Jo, bet yra tų žmonių, kur pasirinka patogiai gyventi, žinai, tipo, tie amerikonai atvažiuoja pas mus, žinai. Jį ten daužo šolę kiekvieną dieną. Žinai, tipo, daužo, nieko nedaro, taip toliau. Ten aš taip nedarau. Aš tipo ten atvaręs, aš haslinu toliau, aš siekiu. O tie atvažiuoja, atsipalaidavę, čia, o, man davė porą štukų, aš išvažiavau iš Amerikos, aš dabar Vokietijoje ir ten kažkur kitoj šaly, aš sėdžiu, ne, seniai, taip nevyksta. Yra atsipalaidavimas žmonių, yra kur tu supranti varkę, kad tau duodi toliau važiuoti ir tu varai toliau. Kaip vertini Lietuvos amerikietiško futbolo lygį? Lietuvos? Nu, tai nepasiekęs dar, bet tame esmė yra žvėrių, visur yra žvėrių. Mhm. Yra tokie žmonės, kur atiduoda viską, tie yra žvėrys. Mhm. Tu gali būti ne žvėris, bet tu, jeigu tu viską atiduosi, tu gali tapti žvėriu. Tu atiduodi viską kiekvienoje situacijoje, sik. Klausyk, kokiuose klubuose esi žaidęs čia Europoje? Tu esi kažkaip Londone, ne? Frankfurte, Šveicarijoje? Jo, London Hornets žaidžiau čia pirmą buvo. Vėliau Frankfurt Pirates, vėliau Marburg Mercenaries, Wiesbaden Phantoms, Hamburg Huskies, Senioki Crocodiles, Warsaw Eagles, sik, what was the last one? Oh, Winterthur Warriors. Seni, aš įvedžiau baimę, va dabar paskutiniais metais dėl kovų įsivedžiau baisę discipliną. Žinai, discipliną įsivedžiau ir tame esmėje, kad anais metais buvo geriausi, sunkiausi metai, ką turėjau, bet tame esmėje, Baimę įvedžiau į lygą, kur žmonės, autobuso pamato ilgos plaukus ir... Va tai jau padarė. Išsigasti tave? Seniai, aš būdau žau. O to kaip klausyk, alkoholis su sportu susiję? Aš nedarau alkoholio, aš darau kartais weekendas, bet pagaliau anais metais pramečiau tuos weekendus, nebematai tų weekendų, žinai, pirmas kartas, kad weekendas, ne weekendas, hard workos, žinai. Hard work. Bet tame esmėje, tai alkoholio, čia net netemo man. Kai susikaupęs, tu varai ir darai, viskas. Čia dabar... Bet tu pažiūrėk, sakai, tu esi mega pykę, geriausiai formai, visi tavęs bijo, bet vis tiek tu būni čia Lietuvoje, ar ne? Kodėl nesirenki savo kokio pašaukimo, sakai, arba čia mano žemė, kur aš esu, amerikietiško futbolo, o... Tai dabar bus, dviejų mėnesių negirdėjai roko gabalų, ar negirdėjai gabalų. Repą savo leidė, aš mačiau, jau yra. Ten seniai, ten laižo baisiai. Tai tame esmė, aš dabar padarysiu, ką reikia, nes aš jau pasiklojau ten. Pas mane yra A, B, C, D. Ir, karoči, aš užlaižęs ten A, B, ne, D. Ir, karoči, aš pasiklojau. Nes Karolis klausė, ar nemanai, kad reikėjo likti Amerikoje ir žaisti regbį, tiksliau gal Europoje ir amerikietišką futbolą, nei pradėti reperio ir klauno karjerą džiunglių fabrike? Karolis su pagarba... bet tame esmė, kad kas gali paklausyti tavęs kažko, tai seniai, aš mojuoju, kaip aš mojuoju. Žinai, tipo, aš nieko nežinau, ką Karolis galvoja, kas čia per klausimus realiai. Aš žinau, ką aš darau. Aš in control, full time, 24/7. Aš esu kontrolėje savo gyvenimo. Visada, kiekvieną kartą, net kaip ir išgėręs, aš kubę sėdžiu, aš matau šneką su manim kažkas, tai aš žiūrau visus objektus. Aš jį galvoju, kad aš nekontrolėje esu, sėdžiu šičia va, bet aš viską matau, va tai va, visus viską matau. Čia, ne ten pataikė. O tu Amerikoje atsisėdėjęs kalėjime? Taip. Kiek laiko? Metus, 2 mėnesius. Kaip tenai tau sekėsi? Sunku? Aš buvau OG, original gangster, mane visi žinojo, aš 3 sijonus valdžiau, aš kai atėjau, ten mane pasitiko, kai žinybę. A ne? Jo, gatvės žinybę, legendą. Aš ten taip atstovavau viską. Tau reikėjo už save pastovėti kalėjime? Seniai, aš maistą visiems baltuodžiam nešiojau. Aš visiems, aš atsakiau, aš pats jauniausias 18 metų atėjau ten. Ir 60 metų žmogus nuo 18 iki 60 baltas valgė už mane. Ar jisai gaus maisto, ar jisai negaus. Ir visi gavo. Mhm. Čia taip yra, seniai. Čia ten pataikė, jie visi, ką jie čia šneka. Tai man, seniai, aš nežiūriu, aš pasiūrėjau. Ne ten pataikė. Mhm. Sunkus laikotarpis buvo kalėjime? Ar ne, buvo susikaupimas, buvo sunku, aišku, seniai, nepasakys, kas tau šikti, myšti, taip toliau, man taip nepatiko, tipo, eik, ten į dušą, pašką, tai dušų, tai nėra kabino, žinai, bet tame esmė, tu arbe mokinys, arbe tavo gyvenimas mokina,
Aš pasimokinau, kad man daugiau niekas nesakys ir aš važiavau toliau. Viskas. Nesėmiau tų varkių. Turiu aš čia per Europą tik kontaktų, kad kažką tai prijudėti, padaryti, žinai, kad čia būtų sik. Nebepasitikė žmonėms, seniai. Su savo broliais pasitikėjai, tave išdavė broliai, na, karočiui. O ką jie padarė? Nu, tai išdavė, tipo, sik. Aš pridavė? Juos pagavo kažką tai jo. Tai o, kaip, dabar sunku šiaip žmonėmis tau pasitikėti? Jo. Aš dabar atsirinkęs, aš energiją bendraunu. Ir vapšiai su nieko nebendraunu. Vapšiai su nieko nebendraunu su žmonėm. Ne, su kažko čia va atėjai? Tai aš čia su draugeliu, kur gera energija, kur suprantu. Sūnus, tai čia mano sūnus, čia visi mano sūnus. Visi tavo vaikai? Visi mano sūnus. Aš mokinu, aš čia esu, kad pabandyti pamokinti žmonės. O kodėl tu iš viso pakliuvai į tą Jungle King gatvės kovas tas ar turnyrus, kaip jie čia teisingai vadinasi? Nu, tai pamatė, kad Drištys pamatė, kad yra perspektyvos. Aš prieš tą Jungle King jau matė, kad aš ten Delfį kažkur buvau, žinai, taip toliau pamatė perspektyvą, gaudė varkę, žinai. Parašė, aš sakau, let's go, man tai, I'm all the smoke, man tai nesvarbu. Ar tu, kas vienintelis prieš profą, prieš milžiną, tipo, big baby, aš jį matau kaip mažą vaiką. Karočiai, kas eis prieš big baby, aš čia išeisime, man po. O tu laimėjai tą kovą, ar ne? Nu, nelaimėjau, bet tame esmėje, kad laimėjau. Nelaimėjai kovos, taip jau žiūrėjau. Saugt gal ir laimėjai, kad išėjai į ringą, aš suprantu. Ne, aš gerai pasirodžiau, visai vis tiek supratau tą pirmą kovą, kad yra levels. Gatvės, nėra bokso ringas, tai aš supratau visą šitą reikalą, bet tame esmė dabar antrą kovą, kas buvo. Taigi pirmas raundas, aš jam į barzdą, aš viską valdžiau. Ir sustabdė dėl nosį, kur žinojo, kad nosis mano lūžus prieš 2 mėnesius prieš ir tik gaunu bilinkokį bakselimą. Ir tipo, sustabdė kovą, kai jie viską žinojo. Neteisėjas, apsauginis, sustabdė, leidos, nedirštys, neviršila kažkokis. Tai, seniai, čia kitos varkės vyksta, aš tik sik, aš esu protingas, seniai, čia kitos varkės vyksta. Ne, tai nesimbijoja. Jo. O tu jais pasitikė dabar šitais, kaip jie, tu išvardinai, draugai dar tavo, jūs bendraujat kartu, Viršilas ir Dirgstys? Jo. Bet nelabai draugiškai jau suprantu. Ne, man tai vašyje, man viskas vašyje yra kaip yra, man vašyje po... Viskas, tiesiai šviesiai. Klausio Lukas tavęs, o kodėl reikia taip dergtis iš kalbos? Nejaugi tu nemokė tvarkingai šnekėti lietuviškai? Rolkutė, aš neku visom kalbom. Tipo, nereikia nešnekėti, žinai, tai yra tik kalbų, ne? Energija yra. Arba tu šneki, arba tu nešneki. Jie nesupranta, kas čia klausia, tokias nesąmonės, jūs nesuprantate nieko. Tai aš tai šneku normaliai su visais. Mane kiekvienas žmogus pagauna, o jei tu manęs nepagauni, tu nepakeliui, tu mane mano sferoje, žinai. Tai tikrai, Lukai, geros dienos tau, ne ten pataikė. O ką reiškia tavo tas sik, tipo, nesveika, sik nuo žodžio, ne? Ne, sik yra, tipo, tai varom sik į salę, varom sik pas mergytę kokią, ten buvo vakar sik. Yra visko po biškį, sik, viską gali daryti, sik, varom sik, maisto, visko po biškį. Bet sik. Ne sick, it's sick, like it's not sick, it's not sick. 36 tai čia tada, sick. Ne, aš su velniu nebendraunu, žinau, seniukui. Ne. Klausyk, Donatas klausė, koks jausmas, kai prasileidi nuo milžino ir jau jauti, kad kova eina velniop? Nėra jausmo, nes jeigu tu tikras žmogus esi, ir žinojai, kad tu visą kovą valdai laimi ir jūs šešnekate nuo kompiuterio, jūs ne ten pataikėte, vaikai, ir mums ten nepakeliui yra tame esmė, kad milžinas gavo į barzdą pirmą raundą, belink 18, realiai. Aš valdžiau visą kovą ir jie leido nutraukti, nes nepatogu jiems buvo. Nu, tai tame esmė, tai... Koks tavo santykis? Pažiūrėkit, čia pažiūrėkit. Koks tavo santykis? Pažiūrėkit, sik. Koks tavo santykis apskritai yra su alkoholiu, su narkotikais? Nes stebint, pavyzdžiui, Jungle Kingą, jų ten daromos visokius video, atrodo, kad tu mėgsti pasisvaiginti. Aš seniai, aš gyvenu gyvenimą, aš turiu discipliną, aš darau, ką aš noriu, aš neatsakau už nieką, aš atsakau už save. Tai tame esmė yra, kad
Mano, bet nemanai, kad tai greuna tavo karjerą? O, seniukai, aš galiu daryti belenką, realiai, tipo, aš tik disciplina. Ar tu matei, kad aš kažką pripikolinęs vyšumoje per visus šitus va metus, ką jūs mane matėte, 30 metų, niekada nieko nepripikolinęs. Tai aš turiu, aš judu pagal veiksmus, kaip reikia judėti. Ir mano private gyvenimas yra mano private gyvenimas. Ką jūs galvoja, ką ten galvoja žmonės? Man vapšį, aš su jais nedirbu. O ką, kieno nuomonė tau rūpi? Kai geras draugas pasakys, kad tu karočia, pjauni grybą, aš priimu. Kai geras draugas pasako tiesiai šviesiai, kad tu pradėjai priauti grybą, tada aš priimu. Bet tu turi būti mano geras draugas. Agnitas klausė, mėgstamiausia skaityta knyga? 52 Affirmations, sorry. 52 Subconscious Mind, žinai. Tipo apie savo, kaip lietuviškai, subconscious mind. Pasąmonė. Pasąmonė, aišsijoje. Va šita. Aš, karočia, aš šitą knygą perskaičiau 3 kartus, 2 kartus, suvarėvė, ir aš nuvažiavau šią 3rd kartą, norėjau skaityti. Aš knygų, aš dėl 10 knygų tik perskaitę, žinai. Ir tame esmė, kad šita knyga tiek lipo, kad aš susijungė su manim, kas darosi gyvenime. Bet nuvariau kažkas, tai nuo dviračio pavogė. Aš nuvariau pavalgyti, sponsorčipas buvo Lenkijoje, kur žaidžiau futbolą, pavalgyti restoraną. Mm-hmm. Palikau knygą, ateinu, nėra knygos. Pavogė mano knygą. Bet 2 kartus jau buvau perskaitęs, tai galvoju, sick. Tai gal susirasi dar tą knygą kartelį? Tai nusipirksiu naują ir viskas. Klausyk, Gromka klausė kaip Gamka, kada supratai, kad turi tokius įspūdingus įgūdžius repo sferoje? You don't have to worry about me, streets raised me, took care of me since a youngin' always kept a G. Look at my face, pain written all over me, all my life, no cap, no filter on me. Since a youngin' life been rated R, not PG-13. When I walk by, you could feel the energy, you could smell strong aroma of the streets on me. Hood legend, streets MVP. Aš visada norėjau motyvuoti, aš nesupradau daug laiko, žinai, kodėl mano kokia misija, žinau, kad kažkokią misiją turiu nuo 4 metų, ne? Ir karočiai niekada nesupratau, kokia dar misija, ir vėliau augi ir vėliau supranti. Ir tame esmė, supratau, kad dievulis davė gerą liežuvį šnekėti, whatever ten, taip toliau, bet tame esmė, kad supratau, kad jisai per muziką daugiausia gali pasiekti. Mhm. Tipo, tu šneki, ir žmonės girdi. Tai aš per tą muziką galvoju, padarysiu, ką reikia. Ir aš supratau, kad per muziką reikės pasiekti, nes muzika mano gyvybę išgelbėjo. Aš neturėjau ten nieko ten realiai tavo Amerikoje, taip toliau, bet aš klausiu muziką motyvuojantį. Aš ne tą, kad ten gangsta kill, kažką, tai ne. Aš, o ką? Aš motyvacija, kad va, pasiseks, kažkas tai boom, hard work, boom, mhm. bus. Va tokia va dalyką klausiau. Ok, ir dabar tokį pat dalyką nori skleisti? Ir tą skleidžiu. Tai ateina tavo albumas, neužilgų, kada išleisiu? Aš išleisiu viską, čia yra procesas. Trust the process or it's gonna be a process, it's called. Tipo, arba tu pasitiki tų procesų, arba bus procesas. Aš pasitikiu pilnai tų procesų, aš dabar pagaliau 2 metai, calm down, pagaliau pamačiau, kad galiu slow down. Kad vizija yra, kad viskas veikia, kad aš dabar relax a little bit. Mm-hmm. Tai viskas gerai jau? Ne tik, kad gerai, bet bus gerai. Tai kada naujos dainos? Aš turiu anglišką žiaurę, dabar parašęs anglišką žiaurę dainą, kur tikrai yra, manau, kad gali pramušti international level'į. Ir paleisim, bet reikia mergyčių į kadrą, sek daug gerų. Mm-hmm. Jos bijo, žinai, jos roko, jos bijo, jos pamato, jos nebijo ten su tais mulkiais, taip toliau. Jos bijo, karočia, kai, when they see real, like, you know, jos tada įsigasa, jos nesupranta, ką čia daryti. O aš noriu tokių, kur supranta viską. Ir tada nufilmuosim tą video, padarysim tą video lietuviškai, už Lietuvą, God bless, ir, karočia, leisim į international level. Sik. Baniau, sakė gimtadienį, karočiai, ir maladės mergi, ten, atvariau gimtadienį, po 3 dienų su žmonėjo nebendravęs, nes man buvo per daug, atvariau gimtadienį, o tokia gera energija. Va, kas šiandien. Tai aš prisimenu, ei, ten įranga, įmonė, vienas žmogus, atstovaujantis visą įmonę. Ką metu tą pataikęs? Labas rytas.
Šaudai. Yra, jei nėra, tai bus, rodo kažkas. Tavo repas? Jo, tai čia mano repas. Čia buvo atvariau, aš palsėjau, aš išdegiau rolką, žinai, aš išdegiau. Aš, mano kūnas išdegiau, 2 mėnesius, vien muzika, ten sportas, ten tas, nemiga, blogai, blogos kondicijos mygoti, man nervas suspaustas, žinai, nuo ką. O kodėl blogas, kur tu čia mėgoji? Buvo visur, tai ten, tai Vilniuje, tai Kaune, karočiai, nervas suspaustas, taip toliau. Seri, man taip skaudėjo, karočiai, nepamėgė gerai, o toliau varai, po 3 valandas realiai mygoji, po 3 valandas mėgė, taip toliau, nu nieko, negero buvo. Teisiai šviesiai. Klausyk, tai koncertą esi turėjęs jau? O ką tu turiu minėti, tave pasikviečia gimtandį, kad tu atvarytum, toks biški pravestum, pabūtum, pasifotkintum? Energija pakviečia, energija. Gerai nuotaikai. Jo. Aš galėčiau tave pasikviesti? Rolko, bazarko. Gerai, kiek kainuoja? Nu tai dabar realiai aš sutinku už 2 PM, ane? Mhm. Čia kiek laiko? Bet tame esmė už poros mėnesių 2,5 mažiausiai. 1000, ne? Jo. Gerai, ir nemanau, žinau, kad pasikviesi. Kiek laiko ten būni už 2 PM? Porą valandų. Seksas tai įeina? Kaip sakai? ne, aš labai gražiai, aš normaliai judu, senikui, aš labai... Aš, o tu ateini, taip su dovdom, taip su repu, jėk, labas kebra. Ne, aš ateini su šampano buteliu, kur išgiriu pats. Prieš įeinam, tai nedar? Ne, su visais važiuojat, su visais, okay, žinai. Okay. Bet tame esmė, ne, aš įeinu kitaip, aš... Tai tu toks animatorius esi, ne? Jo, kažką, tai va okay. Tai kebra, kur dažniausiai tai kviečiasi, gimtadienius? Gimtadienius, bet nevariau į tą šimtadienį, kažkaip turėjau 2 šimtadienius atlikti, bet nei vieno nepadariau. Kodėl? Nes pasirinkau Alytų už mano sostinę, o ten negalėjo, kažkaip tai informacijos nesugaudė, kad kiti neviešiniai, kad įeitų, žinai. Uh-huh. O vėliau, karočia, Telšiai, kur buvo, kur turėjau varyti, net nerašiau, nes gėda buvo, nes atsakiau. Lietuvoje dar neteko sėdėti? Kas pragalvus, vai. Aš tai nebelagys, bet tame esmė, nu, buvo 1/2 valandų uždarę. A ne, už kam? Už nesąmonės, aš nieko nepridarėjau. Bet, aišku, ne. Aš tai bet nieko už kam aš daug sakė? Laižė, ko prislaižė, sako. Mm. Benskis klausė tavęs. Renaldai, ar galėtum įvardinti mėgstamiausią užsienio bei Lietuvos hip-hopo atlikėją arba grupę? Taipogi, kas tau pačiam arčiau prie širdies? Old schoolinis repas ar šiuolaikinis trepas? Ačiū. Grupę jisai sakė ar ką, nes mažai klausau. Bet žmon. Ką, atlikėja gali grupę? Pro Flames yra žiauri, jo mintys gerai dėliojasi, žiauri, jo repas skiriasi, žiauri kultūra, nežinau, aš jį live irgi mačiau. Man labai patiko. Geras jo koncas, ne? Koncas, whatever, aš bare mačiau, bet tame esmė energija. Yra bendraujus jo energija, Pro Flame is good. Aš varysiu koncą, žinok, pasiėmiu bilietus. Žinai ką, Pro Flame'as, Mamis ir Morė. Jo, žinau, visus šitus atlikėjus. Eisi? Tai važiuojam, senia, visada. Pajudėsim. Kas yra? Sinu. Kas yra? Mes va tai va, žiūrėk, darom, mes va, žiūrėk, va tai va, I got you, va tai va, you got me, davai per nuo. Davai. My boy, you know, sick. Sen, čia Jo, I got you, you got me, bro, mes taip dalyvaunu šitam gotui. Gerai, tai Pro Flame, o tu pats galėtum parepuot ką nors dabar? Žau kokį repuką. Nu tai ką, karšta ant kėdžių, nėra čia velnių. Mes tik dangaus ieškom, niekom nepriklausom, laižė, ko prilaižė, mes kiekvieną dieną laižom, tu nesu mumis, nesu, kas yra, ne, laižysim, aš tau skau, čia sik. Ne, tai pirmam. Jo, čia bus. Ponas Macevičiau klausė dar Beniskis, taip. Kuriam personažui priskirtumėte save filmuke Liūtas karalius? Kokiam dar pakarto klausimą? Liūtą karalių esi mačius? Jo. Matęs. Su kuo tu čia kreipiesi, rolka? Blemba. Tu čia užlaužiai dabar. Visą dieną su panom. Ai, nu gerai. Aš irgi ilgi plaukai, žinai. Kuris tu personažas būtum Liūtė karaliuje? Tarzanas. Pritarčiu.
Jo, jo, tar... Tu nevengi šitą. Ne, aš pats supratau, nes anai, kad nebuvo. Pusik, žiūrėk, o tavo žiūrovų tarpė yra daug ir fanų tarpė, daug jaunimo labai yra, ar ne? Jams labai, aš užkariau jaunimą, man viskas, su jaunimu viskas. 100% Britai. Jo. Kokia tavo žinutė būtų jiems, ką norėtum jiems pasakyti? Jeigu jie negali, tu gali, neklausyk nieko, niekada neklausyk nieko, daryk savo, nes viduj žinai, kaip kas yra, niekada neklausyk nieko, daryk savo, viduj tu žinai, važiuojam, viskas. Gražus, kaip mantra. Jo, jo, aš tiesiai išviesiu, žinokai. Švyturys nealkoholinis, mūsų laidos partneris, klausiu tavęs. Jeigu tavo telefonas prabiltų, kokį juokingiausią dalyką jis apie tave papasakotų? Kad kiekvieną dieną visur šviečia, tik ieškok saulės, nes visur prašvies, kad ir blogai, švyturys užšvies. Jo. Rap is cool. Jo. Kiek tau pačiam svarbus yra populiarumas? Tau patinka šitas jausmas? Aš visada šitam veidmenį buvau. Būti žinomu, populiariu, norimu, mėgstamu. Aš visada šitam buvau nuo A iki Z. Amerikoje buvau, kiekvienoje šalyje tas pats dalykas. Tik tai dabar Lietuva sunkiai priima šitą dalyką. Kodėl? Kaip tu manai? Mentalitas, jie taip nematė, aš to sakau. Jie taip nematė ir tame esmė dabar va, reikės varyti treniruoti stipriai. Dabar va... Kam treniruosis? Kam aš sau. Sau, aš dėl savęs darau, aš ne dėl... O ką tu treniruosis? Amerikiško futbolo? Ne, kovinius sportus. Kokius? MMA, K1, kokios taisyklės? Ne, boksas? MMA nelabai daug kas nori eiti, bet gal išeitų, žinai, išeitų. Blamo, čia nežinau, ar išsijėti. Nu ką, Diršy sakė, žinai, mes Diršy truputį bifuko turim. Nu, ane? Kas nutiko? Kas nutiko? Kas vaikai nutiko? Nu, jisai žino, ką, davai, aš vyras esu, ane? Mes prie to pačio stalo valgėm kartu, ane? Atsitiko dalykų truputį, ane? Kokių? Visokių. Kas, šnekėsiu kažkokiu? Nereikėjo šnekėti, viskas buvo matyta. Kas pasakė, kas tau nepatiko? Viskas buvo gerai, viskas, ne, karočia, yra taip. Kad jisai yra tokį žmogus, kur myli kompeticiją. Mhm. Aš myliu kompeticiją. Aš nieko nebijau. Nežinau, ar jisai nieko nebijo. Mes ringe atsidursim. Už poros mėnesių bus didžiausia Lietuvos kova ir viskas. Tai jūs tokie draugai buvote, dabar stosit vienas prieš vieną? Tai čia nėra, ne tas, ne tame esmė yra, kad čia net ar draugai ar ne, čia yra vyriškumas. Norite tiesiog truputėlį nuleisti garą? Jo. Kad vėl susidraugaut? Man tai, žinai ką, ne, pas mane yra one chance rule, senukai. Pas mane yra, aš turiu vieną chance rule, bet tame esmė, reikia įsiaiškinti jaučiu. Reikia įsiaiškinti tarp manęs ir jo, kur man nieko nereikia aiškintis realiai, bet reikia įsiaiškinti kažką, kas nesvarbu, bet svarbu. Žinai, supranti, ką noriu pasakyti? Suprantu, puikiai. Jo. Tai tame esmė, o mes nebijom, nemanau, kad jisai bijo, tai... Čia daug nereikia šnekėti, važiuojam. Ką dabar galėtum padaryti vardant populiarumo? Kaip manai, kur yra ta riba? Būti savimi kiekvieną dieną, tą patį, būti savimi. Niekada neparsidaviau, neparsiduosiu, būti savimi dėl populiarumo. Aš turėjęs tą populiarumą realiai visą laiką, kur buvęs, tai tam esmė neparsidaviau ir neparsiduosiu. Realiai. Tai tu norėtum būti numeris vienas čia Lietuvoje, Listeris, žinomiausias Lietuvos Tarzanas? Nu, tai čia ne, nu, tai čia porevis, čia hard work. Arba tu įdėsi tą darbą, numeris vienas, kad būti, arba tu neįdėsi. Kuo būti? Nes, suprantat, žiūrėk, būni numeris vienas, kai kažkokį produktą duodi, taip po Lietuvą. Kažkas muzika, kažkas daro pastatus, kažkas... Taip. Nežinau, ten barą kažkokį, kažkas aptarnavimo sferoj, kažkas tai muzikantas, aš nežinau. Žinai, koks produktas, vat, su kurio tu norėtum tas... Supranti, aš tokis, kur esu įmonė, kur maišau viską po biškį, aš tavauju... Mešapas. Kai, jo, aš muzika, fighter, pro football, įranga, laižykla, nu, aš atstovauju kiekvieną dalyką. Tai tave, kaip suprantu, kai dėl laižyklos užsisako visi išleistuviam. Čia vorevo yra, tame yra smoke, aš tą paketą... Tai tu laižai dūmai rūksta, aš supratau. Bazar kontorio, aš einu gatvėje su gera energija, su šypsina kiekvieną dieną, jie čia į mane žiūro, kas tau gerai, sen, tu negali fuck my vibe, aš kiekvieną dieną atsikeliu nutaikytas, kad pas mane bus gera nuotaika. Kiekvienas minusus yra pliusus. Aš nematau. Ne, nebejoju. Nu. Marius Simu klausia, kaip manai, ką atneša žmogui per didelis pasitikėjimas savimi?
Nu tai ką atneša per didelis pasitikėjimas? Tu turi įdėti, arba tu delizijoji esi, kad tu pasitikė savimi, bet jeigu tu hard work esi programė, kur tu darai ir pasitikė, yra tų žmonių, kur delizijoji pasitikė savimi, tipo, o čia pinigai, kažkas, tai ten atą turiu, ten atą turiu kažką, tai seniai, čia delizija. Tu kitaip vaiškai, tu pinigus parduodi. O kai tu įdėti hard worką kiekvienoj zodoj, tai tu vaikščioji kitaip, tu supranti, kas darosi, tu vaikščioji kitaip. Čia ne apie pinigus yra esmė, realiai, tai nežinau, kokį klausimą jisai tas Marius bandė klausti, bet tam esmė hard workas viską daro. Ne, žiūrėk, nu, supranti kaip, čia aš manau klausimas yra toksai, manau, kad nėra toks vis neigimas, nepagalvočiau. Aš per pusę irgi padalinau. Jo, esmė yra tokia, kad kažką, kad darytum, reikia to pasitikėjimo, kurį tu turi. Taip. Teisingai, taip. Bet yra tam tikra riba, kai tas pasitikėjimas gali būti truputėlį per didelis, žinai, kai tu galvoji, kad tau viskas pavyks, bet nepavyksta. Aš turėjęs tiesų kelis čia žmonės, kurie buvo ant šitos kėdės, žinai, kur turi dvi nevykusias santokas, ten, žinai, išskirtas kažkas poras ir panašiai, jie daro toliau kažkus tai verslus, sakykime, ir tiki, kad čia, žinai, viskas labai gerai yra toliau. Nesustoja ir nepagalvoja, kodėl įvyko klaidos, jas biškį nori pataisyti ir tiesiog įeiti kažkaip gerai ir tvarkingai. Tai aš manau, tas žmogus nori pasakyti, ar tavo tam pasitikėjime, ar ne, yra vien tik tai pliusai, ar gali tavo šitam pasitikėjime atsirasti kažkokių minusų, ar yra kažkokių neigiamos pusės tame? Aš, Rolko, žinok, manau, viskas experience'as. Nes pasižiūrėk, tavo pasitikėjimas ir įėjimas šitas man patinka, ne? Taip. Aš jį respektinu, nes manau, kad drąsa yra labai svarbu ir daugeliu tavo drąsos trūksta žmonėm. Bet yra žmonių, kurie nepatinka tai tavo šitą drąsą. Tai jų reikalas. Aš darau Tai tu nemanai, savo. Kad tu jos biškį per daug rodai, tiesiog aš noriu paklausti. Aš bandau tu save rodyti, Rolko. Aš bandau, aš dėl tu jų nesi, aš dėl, ajo, aš, band, aš darau savo, aš dėl jų, ką jie daro, tu save atsakai šitam gyvenime. Tu tikrai neatsakai už kažką kitą šitam gyvenime, tam esmė, ką jie galvoja, ką jie sako, nu, realiai užtruko laiko, bet aš tą įgydinau į save, kad aš negaliu klausyti, ką jie šneka. Aš už save atsakau, aš padarau savo ir aš šneku už save. Nu, realiai tiesiai šviesiai, tai... Gitu neksas klausia tavęs. Kodėl manai, kad esi pranašesnis už visus kitus vien dėl to, kad gali kažką išjungti? Ar nemanai, kad šiame pasaulyje didesnė gali turi žodžiai, o ne... O ne iš karto kumščiai svaidomi ir primetami. Žodžiai kaip tik nieko neturi. Actions turi. Actionai yra, ką tu darai, dėl to taip ir vaikštai. Kaip tu judi, dėl to taip ir viską darai. Kaip tu šneki, dėl to ir viską darai, nes tavo action padarė. Žodžiai nieko neturi, tu gali šnekėti belenką. Bet tame esmė yra action, ką tu padarai, dėl to ar tu šneki. Ir ar turi prasmę tą šnekėjimus, ar neturi tos prasmės, tai yra nuo tavęs, kaip tu jie prezentuoji ir kaip tu pasakai tą prasmę. Tai tame esmė, aš kaip padaręs viską esu, tipo nuo A iki Z, grindęs nuo A, tai mano žodžiai turi prasmę. Kokia tavo prasmė čia Lietuvoje? Prasmė motyvuoti jaunimą. Nieko neturėjau, padariau, darau ir dar pasieksiu ir dabar kas ateina, aš darau. Nuo A iki Z. Aš darau ir aš noriu parodyti, kad iš nieko gali būti kažkas tai. Klausyk, o tu, aš žinau, kad tikrai tiki Dievo, ne? Bazar. Ar norėtum dabar už kažką Dievui padėkoti ir kažko paprašyti? Aš kiekvieną dieną padėkoju po 10 kartų. Už tą, ką esi pasiekęs? Už visus žmonės, už kas yra, kas aplinkui, kas kur, už visus praeitus kelius, visus minusus, už experience, charakterį. Yra taip. Journey, tipo, tu eini tuo keliu ir tame esmė, kad tas visas experience, tavo charakterį augina. Jeigu tu tiki, aš nežinau, tu tikėk belenkuo, ala, dievų, dangui, marsų, man nesvarbu. Visi žmonės, kas tiki, kažkuo tiki, pasiekė kažką. Tai, nu, taip, ne tik, kad visi, bet devyni, kas ten, superstars, kažkuo tiki. Tame esmė, tu tikėk kažkuo, tai nesvarbu, kuo tu tikėsi, bet tikėk savimi gali tikėti, su kažkuo, tai tik taisi tikėk. Jeigu tu netikėsi, taigi matai, čia neįsim tas temas. Kas netiki, tas yra žmonės su akim vaikščioje užsižibusiom ir yra žmonės, kur akis negyvos. Realiai, jos tu vaikšto, matai žmonės ir, karočiai, jos nežibo. Yra žmonės, kur praeina, kur turi tikėjimą, kur akis žibo. Tai jis išviesys. Ko norėtum paprašyti? Iš visatos, iš Dievo, kurio tu tiki? Kad apsaugotų mane nuo priešų. Nes jiems irgi reikės. Nauja mūsų laidos rubrika. Atspėk, kas rankose. Duokš kažką dar geresnį. Oi, krūmas kažkoks.
Gerai, kas čia? Ai, čia tikrai ne Oskarai ir tikrai ne šluota. Čia mano draugai yra. Baltagas. Odinis. Čia yra flogeris Tabum. Flogeris Tabum, kurį galite labai lengvai nusipirkti. Fantazijos.lt. Primenu biškį aštunkoj. Nenustok žaisti Fantazijos LT. Kaip pas tai reikalai su merginom, klausyk? Po išsiskirimo daug merginų turėjo? Blema, ne, aš nejudu realiai. Aš labai kodėl? Ne, aš kažkaip tai labai įrankus esu, labai tokį spikį esu, tokį žmogus, kur... Koks, what is your type? Nežinau. Kokia mergina, tu apie kokią svajoji? Aš ten nelabai svajoju, kai aš tipo pas mane... Aš svajoju apie tikslų. Pas mane pirmas tikslai, ką pasiekti, ką padaryti. O mergina realiai tikrai, ką aš matau, kaip čia viskas juda, kokie reikalai, tai aš matau, kad čia nėra natūralu. Tokis dėmesio gaudymas, tokis parsidavimas, tokis tas, aš klube ten būnu, ten šoka tos mergos, ten taip toliau, ten šiknas kreipo. Taigi aš viską gausiu, aš iš gatvių kilęs, tipo, viso žiūro, va, tai va ten, sik, kas jie žiūro. Seniai, jeigu tu žiūri, kad kas į tave žiūri, o tu man neįdomu. Jeigu visi gali tave paimti, man tu neįdomu. O šie, tai jis išviesi. Mm-hmm. Kada paskutinį kartą buvai su mergina? Nu, blemba, žinok, ilgas laikas, po 2 mėnesiai. Nu, kad pasibučiuoti kažką, tai buvau. Bet, tipo, lytiniai santykiai, žinai, prieš porą mėnesių. Taupaisi čia toksai, ne? Jo, viena mergina per 5 mėnesius. Goals before girls, realiai. Tiesi išviesi. Jo, pas mane, tipo, taip, tiesi išviesi. Ok. Bet tu te klausytas, koks jausmas rašinėti 19 metėms merginoms ir pirti protą, kad tau 25, kai tau iš tikrųjų yra 32? Čia nėra tame esmė, kad aš nelabai pasiprotą taip toliau, bet tame esmė, kad jos man, daug man mergina, aš atsakiau 2500 žinučių, ne? Jos man daug rašinėjo, aš rašau. Ir tam esmė, aš su visais bendraunu, su fanais. Aš turiu brand line, aš atsakau visiems su pagarba iš visų. Tai aš neku, viskas. O čia man nieko nėra. Aš galiu, koks jausmas realiai, kad kiti negali tipo tą daryti, žinai, aš čia pasiekiau, kad aš fanų turiu nuo 11 metų iki whatever, iki 60 metų, aš pasiekiau šitą liniją, kur aš galiu būti. Ar norėtum rimtų santykių? Ateina rimti santykių. Vestuvių, vaikų. Jo, dabar to ar siekiam, dabar va, dar va šitie metai ir karočiui mes čia. Nes aš buvau rimtuose santykiuose ilgą laiką, man patiko viskas, ir dabar nuo šito viso judesio noriu pabėgti realiai. Kiek vaikų norėtum? Kiek duos, aš tai gali būti 10 bėgant. Nesvarbu, seniukai, nesvarbu. Alright. Koks tavo artimiausias dabar planas? Ko norėtum pasiekti? Da siekti viską dabar, kas mano galvoja. Negali, tipo... Išvardinti 5 dalykus. Ne. Rapas, kovos. Viskas. Šeima. Viskas. Viskas laižyti. Viskas. Aš turiu tau dovanų. Davai. Aš turiu tau dovanų. Mūsų laidos partneris, fantazijos.lt. Tau padovanos netrukus dovaną. Tik tai reikia klausimus kelis atsakyti. Ready? Jo. Kiek trunka seksas su Tarzanu? Visą vakarą, kartais mažiau, taip toliau, bet su manim energy kitokia. Aš po kiekvienai mergitai pasakau, tiesiai šviesiai, neįsimylėk manęs prieš vakarą. Kiekviena pasako, aš tavęs neįsimylėsiu. Ir kiekviena ryte atsikėlus įsimylėjus. Nu, tai aš nesuprantu, bet aš nenoriu širdžių tipo daužyti. Nu, taip, realiai, tiesiai šviesiai, man nepatinka, aš geras žmogus esu. Taip, matau. Nu. Ar tiesa posakis yra toksai, dideli raumenukai, maži pimpaliukai? Laižė, gal prisilaižė, pas mane tai įranga gera, dirba. Jis dirba, nežinau, aš nežiūrau kitų pimpaliukus, kas ką žiūro, taip toliau, bet pas 3 mane... punktai, kaip priviliuoti merginas į lovą. Energy, smile. Ir laižyti. Laižyti. Ir visi minusai yra pliusai, aš šitą žinau. Visi minusai yra. Šitą tikrai išmokau. Aš turiu tau kortas dovanų, žaidiminės kortas. Turiu tau penio pompą, elektrinę.
Tik jaučiu, kad nedėsiu, žinok. Kodėl? Nežinau, ne man, seniai, aš natūraliai judu, realiai. Net, čia, žinok, šiaip tu patestavim. Da, davai. Nu, nesi stiklinės va taip va padarė, žiūrėk. Ne. Nesi? Ne. Nu, tai žodžiu, tu dar atras dalykų. Davai, davai. O aš dar turiu tavo kortas davanų, va galėsi jaunimui savo padovanoti. Ne, ne, tai čia mes įdėsim, mes su jaunimu. Turiu kortas, žiūrėk, čia galėsiu su mažutėm savo žaisti, prieš palaižymus visus. Čia žaisim, jaučiu, dar nufilmuosim. Pasižiūrėk, čia yra veiksmų kortas. Ištrauk paskaity, kas, pavyzdžiui, būna parašyta veiksmų kortose. Aha, tenkink mane, kol kalbėsiu telefonu. Va. Geras? Sik, sik, sik? Nu, nu, tai, jo, aš tai realiai iš karto kalbėsiu. Nereikia kalbėti. Ir dar vieną klausimą, žiūrėk, atsakyti. Jo. Ištraukau ką nors kortelį. I like this one right here. Davai. Lekai, geriai bus. Aš... Tikrai. Ar kada sudėjojai dėl savo seksualinės orientacijos? Hell no, I'm him. I'm Gucci, girl. No. O ką reiškia Gucci? Jeigu dabar Gucci... Gerai. Taip, aš gerai, aš tai gerai. Nes mes šito, žinai, kas sakydavom anksčiau? Sony. A, tai man Gucci. Kai dabar daina ateina, nori gal future padaryti? Gucci. Nemoku, aš dainuoju, žinau. Moki, seniukai, viską mokam. Tai ponės ir ponės, šiandien su manimi buvo profesionalus regbistas, OG reperis, bičas, kuris ir sėdėjo, ir grindino, ir dabar... Kur čia mes sėdėjom? Ir dabar jo ateitis Lietuvoje yra labai šviesi perspektyvi. Nustokit, nekesti, duokit. Po, darykit, ką jūs norit, man tai vaupšiai neįdomu. Renaldas Tarzanas! Brauka, dėkui, senelytai, valandėjate. BetSafe kazino. Lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Aš noriu tavęs. Sakai man mažutį, palauk pakintę. Aš noriu tavęs. Pavargus nenoriu, mėgokim prašau. Sekmadienis, pabūsim tikrai. Aš noriu tavęs. Užkliso tą patį, kasdien atsakai. Nelauk sekmadienio, patirk žiūrėjimo malonumą. Pirmiau už kitus. Nepatogius klausimus žiūrėk 5 dienomis anksčiau. Prenumeruok Delfi Plus ir pamatyk pirmas.